Pažiūrėkim, kaip atrodo tikrai blogas plaukiantis magratis. Ir garsiukų tokių neturi būti. Na ir dėl ko čia pagrindė ėmėm realiai, tai dėl to, kad sankaba buksuoja, kaip matom. Tie rantukai, kur buvo, tai jų jau nėra, nu esmė, kad jau diskelis yra stipriai sudilęs. Ir diskatorius kaip diskatorius realiai, tie yra tokių karštųjų vietų tokių, bet tuo labiau, kai čia buvo sudilęs diskelis, tai dažniau buksavo ilgiau, kai tuo labiau, tai čia nuostabu nėra jok nieko ir šiaip praktiškai visada. Tai būna kažkokių tokių, bet čia nieko jų nėra tragiško tikrai. Nu bet kokiu atveju reiks vis tiek visą pilną komplektą keisti, tai žinių linksmų tikrai nebus savininkai. Dar vienas įdomus toks dalykas, kad yra šitie diskatoriai, nu realiai jau net negaliu sakyti naujesnių mašinų, nes nu jau senai yra taip. Žodžiu, taip sakant, plunksnos kilnojas, nu nežinau kaip čia pavadinti, bet esmė tame, kad dylant diskelį, kad pedalas nesikeistų, pedalo jausmas, taip sakant, kad nebūtų, kad ten jisai nuspaudžia ten, nu išsimena sankabą ten kažkur dugne arba viršui tiktais, tai kad taip to lygiai visada būtų, tai čia jisai reguliuojasi, gaunasi pats automatiškai. Čia vat šitie tokios spiroklytės matos, tai kai būna naujas, jis būna susispaudę jos, nu suspaustos, gaunasi susuka žodžiu ir plunksnos labiau iššokia į viršų. Ir mes iš tikrųjų, ta prasme, jeigu keičiame tik tai diskelį kažkokiu tai atveju, nes nu, šiaip dažniausiai vis tiek su diskatorium jau patartina keisti, jeigu smagratis geras vis tiek. Tai vien žodžiu, bet jeigu keičiam tik diskelį arba kitą diskelį dedam ten naudotą, nu nesvarbu, esmėtame, kad reikia šitą, taip sakant, nežinau kaip pavadinti žodžiu, esmė, kad atstatyti tą naują poziciją, kad kai mes išminsim pirmą kansankabą, jisai atsistotų, susireguliuotų, nes gali būt, kad jis, tarkim, va, taip įdėtum į naują diskelį ir tada sankaba neišsimintų normaliai iki galo arba pačiam gale tik išsimintų ar ten kažkokia tokia problema ir tada, kol jinai nesudiltų, to jinai būtų tokia nesamoninga. O kaip tai padaryti, tai mes pabandysiu pademonstruoti šią žodžiu, įsidėti realiai paprasčiausiai į presą. Gal mes reikia atraminį tašką padaryti šitus kraštus, kurių prisisuka prie smagračių. Ir tada šitas plunksnas spausti su presu, tada atsipalaiduoja šitos vietos žodžiu ir galima jį persukti, tokio plokštelį persisuka. Na ir smagratis, tai pagrindinė problema čia tokia įdomi, šitos va kniedės tokios, kur yra, tai jos yra išsiplakę ir juda, jeigu galite įmatyti, jos taip vartosi, na žodžiu. Tai čia žodžiu, jau nieko kitaip nebus, tik tai smagratį reikia visą keisti. Čia dar tas, va, kaip sakant, guolis, kur gal dažniausiai reiktų sakyti išdyla. Tai irgi turi laisvumo čia tokio, kaip matot. Dar pašvieniai garsai buvo, kai sankabą išmetė ten šiek tiek pasikeičia, nu tai va, dėl šitų va, tie garsai buvo. O šiaip tai dar tas magratis čia, taip sakant, važiuotų. Nors ir tikrai nestebuklas iš čia. Dar koks dalykėlis įdomus yra, tai kad dažnai būna bemų čia apibėgę tą galinį dalis greičių dėžės. Tai atrodytų, kad šitas rebokšlės yra galinio, taip sakant, velenų, bet iš tikrųjų tai pagrinde leidžia, nu aišku, gali ir šitas leis, bet pagrinde leidžia šitos bėgių svirties salnykėlis, irgi toks pat, nu, rebokšlės, tai ir galima pakeisti čia krastui, kiek atsimenu, nedaug kainuoja, bet, nu, esmė tame, kad biškį pakeisti, gan sudėtinga, čia reikia kardaną nusimti viską, bet esmė, kad ne čia dažniausiai leidžia, bet šitas svirties perjungimu. Demų naujesnių, kur jau stovi viršui šakė, čia tokia, tai tą šarnyriuką kaip patikrint, sakyčiau, toks paprasčiausias būdas yra pasiėmi kūjuką tokį ir į padangą daužai. Ir žodžiu, jeigu būna trn trn toks garsas, taip pat galim ranką uždėti ant to šarnyro, jeigu jaučiasi vibracija, tai reiškia jisai blogos. Turime E90 su 2 litrų varikliuksų, kur gale grandinės ir toks įdomus gedimas, šokinėja apsukos, nu dabar taip mažokai, bet esmė, kad va, pavyzdžiui, dabar vat, nu dabar laikau, vienoje vietoje apsukas laikau. Ir kai matot, šokinėja. Nesvarbu, kiek gazų duosi, vis tiek va tai va. Tai pradžiai, aišku, nusiskaitom klaidas, pasižiūrim, kas variklių kompe čia gero yra. Nors čia, aišku, nieko gero iš tų klaidų negali parodyti, jeigu yra klaidų, tai negerai. Dabar jų nėra, bet
prieš tai žodžiu žiūrėjau, tai buvo ten reilo klaidų įsimetę, ten kažkokiu tai slėgių ir panašiai. Na tai pažiūrim tada, ką čia rodo su tais slėgiais. Čia dabar šiuo metu nelabai turiu normalaus to kompo, tai čia, nu, bet esmė, kad šitas irgi rodo normaliai labai tokiem visokiem greičio persiskinamam, tai labai gerai jisai. Čia toks, nu, žodžiu, šiaip senas modelis Creator, čia kiniečių firmos C300, ne, C110 kažkaip, ten žodžiu, esmė, kad jis toks pigus kompiuteriukas labai neblogai būtent BEM'am čia. Ir kaip matom, labai smagiai šokinėja slėgis kuro. Ir čia kaip matom praktiškai nuo 200 iki beveik 600. Esmė tame, kad labai stipriai šokinėja slėgis, kai jisai turi dabar stovėti kaip kuolas. Kai mes duodam gazo, tai jis ten turėtų kažkaip keistis. Tai kaip matom, ta kreivė didėja tiesiog. Bet jinai vis tiek va taip šokinėja. Galima ir pagal garsą girdėti, kad ten gaunasi, kad tas pats kaip daugiau gazo duotum, nes, nu, vis tiek, ant dizelio, kai duoti tu gazo, tu nieko netidarai, tu tik tai duodi daugiau kurų. Dizelis visada valgo visą orą, kiek tik tai gali patraukti, ar kiek tik jam duoda turbiną. Ir jisai gazuojasi, nu, ta prasme, važiuoja tas variklis vien tik dėl to, kad jam duodi daugiau kurų. Ne taip kaip benzino, tai būna drosinė sklendė, mes darinėjom ir pagal tą orą gaunamą ten jau kurą reguliuoja. Ir negali būti per liesas ir per riebus. O ant dizelio tai per liesas gali būti visiškai jokio skirtumo, ten tiesiog tas per liesas gaunasi, kaip mes ten laisvų apsukų laikom. Tai vat, o slėgis šokinėja dabar ir jis neturi šokinėti ir kodėl jis šokinėja, tai labai įdomu. Dar ką galiu matyti, kad oro srautas yra šiek tiek didesnis negu numatytas skaitosi, kažkur per 10 skiriasi, tai čia iš tikrųjų irgi klausimas ant glaustuko su srauto matuokle, ar viskas gerai. Čia dabar tai šviesiai žiauriai kažkaip skiriasi, bet čia gali būti, kad šitas ir kompukas biškį grybą pjauna, jisai kartais ten rodo parametrus nesamoningus kai kuriuos, bet nu žodžiu, arba matosi, kad jau ten nesamoningi, arba normaliai. Tai čia, vėl nežinau, kaip ir normaliai, bet nežinau, ar taip gali grybauti. Žodžiu, irgi anglaustu, ko dabar srauto matuokliai dar. Ką dar galim rasti gerų. Taigi čia dar kitoje vietoje galim pažiūrėti tą slėgį reilo. Taip atrodo, koks turi būti reilo slėgis. Ir pradžiai pažiūrim čia, kaip atrodo. Tai čia realiai atrodo panašiai, kaip ir pirmai žiūrėjom, kad šokinėja taip nesamoningai. Ar gal ant laisvų reikia žiūrėti, gal biškiai normaliau rodo. Jo, matosi, kad nesąmonės daro. Dabar pažiūrim, koks čia yra dabar numatytas tas lygis. Nes, pavyzdžiui, jeigu čia irgi šokinės, čia kaip matom, viskas normaliai, numatytas normaliai. Nes jeigu irgi dabar čia šokinėtų, reiškia, kad kompas kad jisai galvoja, kad jam reikia, kad jis taip šokinėtų, nes kažkas kitas yra negerai. Bet mes matom, kad kompas mato, kad jisai turi būti vienodas tas lygis. Bet jisai yra nevienodas. Tai kodėl jisai nevienodas, reiškia, kad kompas nenori jo padaryti nevienodo, bet jam taip gaunasi. Tada turim dar vieną pažiūrėti, kaip slėgio reguliatorius dirba. Ir jisai dirba plius minus, sakyčiau, to lygiai. Darom vieną bandymėlį, atjungiam kuro slėgio daviklį ir tada kompas turi dirbti avariniu režimu. Taip girdim, avarinių režimų jisai visai gerai susidoroja, bet aišku, variklio čekas dega. Taigi reiškia, kad variklio kompas kažką tai bando korekcijas kažkokius daryti ir taip tas pasidaro netolygus lygis. Tai kaip ir kryptų akys į slėgio reguliatorių, bet slėgio reguliatorius jau buvo keistas. Sakyčiau, bandom gal daviklį keisti slėgio, gal tas grybauja. Pakeitim daviklį, nepadėjo pakeitimas. Na ir ką mano smegenys paskutinį dalyką sugalvojau, tai ant siurblio yra kuro kiekio reguliatorius. Ant reilo yra kuro slėgio, o ant kuro siurblio kuro kiekio. Taigi paimėm šitą naują, bandysim pakeisti. Na ir pakeitus kuro kiekio tą reguliatorių ant siurblio, viskas kaip ir susilygino, tik aišku liko čekas, nes čia mes visokio velnio buvom atjungę.
Dabar pažiūrėkim, aišku, nu, realiai kokios klaidos, tai mums nelabai įdomu, nes čia visa krūva bus klaidų, kurios netikros yra, kadangi mes atjunginėjom visokio velnio. Tai tiesiog nutrinsim klaidas, kad čia kas dingtų. Aišku, pažiūrėsim, ar vėl neatsiranda kažko tai, bet manau, viskas bus gerai ir pažiūrėsim dar, koksai turėtų stovėti, kaip įkaltas kuros lėgis ir kaip jisai dabar stovi. Tai čia, aišku, žodžiu, visi blogumai, ale čia negerai, supranti? Pratrinam. Čia kūnir. Ir viskas dabar ok. Čia, manau, užgesinam ir užkuriam dar, kad čia klaidos iš naujo galėtų atsirasti, jeigu jom čia nori atsirasti, norisi. Palaikom apsukos vienoje vietoje, kaip anksčiau šokinėdavo ten. Dabar viskas tvarkingai, žodžiu. Panašu, kad sėkmingai pavyko išspręsti problemėlę suknistą. Na ir ką čia rodo mūsų aukštas lygis. Manau, čia viskas labai dabar normose stovi. Šiek tiek jisai juda, bet tikrai jau ne taip kaip pirmai, kad nuo 200 iki 5,5. Na ir kaip matom, čia tas atskirtumas srauto yra, kur numatytas ir esamas skiriasi jie, bet visgi čia viskas yra gerai, kaip sakiau, kad būna, kad paklaida tokia, vat, kur atrodo, kad jau čia negerai, bet iš tikrųjų čia nėra taip jau negerai, nu, ta prasme, viskas čia kaip ir normaliai. Ir čia praktiškai visų, kiek žiūrėjau, tai visada tokia kažkokia paklaida būna, jau kur labai stipriai būna, tada jau ten reiks susirūpinti. Na, dar pažiūrim tuos kuros lėgius ir kaip reguliatoriai dirba. Tai kaip matom, numatytas ir esamas jau lėgis dabar normaliai laikosi. Reguliatorius čia ir pirmais, jai matau, normaliai dirbo. Taip, čia būtent lėgio reguliatorius, o ši čia dar antras buvo kažkoks parametras. Tai ten spėju, kad kiekiu. Va, čia delivery control. Ir šitas anksčiau labai banguodavau. Aš neatsimenu, net ar rodžiau, bet tikrai atsimenu, kad jisai banguodavo taip normaliai. Tai jau dabar nebanguoja, tai žodžiu, gal čia buvo toksai, aišku, hintas, kad čia su juo problema, bet vėlgi, čia tas, kad slėgi šokinėja, tai irgi, nu, vien žodžiu, čia šiaip, nu, kad slėgi šokinėja, tai slėgio reguliatorius kaip ir būtų panašu, bet čia vat kiekio reguliatorius, jisai, nu, skirtingai kaip ir dirba reikalai, bet visgi vat buvo šitas kaltas. Ir žinok to vaikelį, nu čia žodžiu, kitaip nebūna, čia tik tai bandymais ir loginių mąstymų kažkokio tai išmastyti, jau čia. Audi V8 dizelis, dviejų turbinų, nu šiaip nieko stebuklingo, tiesiog toks vat variantas, bet kas vat nustebino, pirmą kartą pamačiau, du variklio kompai. Du variklio kompai. Tai va, kaip čia įdomiai padaryta viskas. Realiai praktiškai bet kokį kažkokį šiek tiek rimtesnį darbą norint padaryti, reikia visą variklį įsijimti su traversu. Aišku, nieko norėti šio laikinėse technologijose ir kai variklis didesnis ir kai variklio skyrius nėra didelis. Kas bent šiek tiek mašinų turbinimų domėjasi, tai žinau, kad turbinos grįžtamas tepalo turėjai kuo stačiau žemyn. O čia kaip matom padarė originaliai horizontaliai praktiškai, kilpa tokia. Nu, vadinasi, normaliai. Smagus toksai vaginių variklių gale, kur grandinės yra išdėstymas. Iš viso yra 1, 2, 3, 4 degimų grandinės ir viena jų dar suka vairo stiprintuvo siurblį. Žodžiu, žiūrint į šitą makaraibą nedobodo. Nepasakojau, kas šitam varikliui, taigi 8 cilindrė nėra kompresijos. Ir panašu, kad radom priežastį. Kažkaip tai mėdosi koromis laičia, pusė jų čia sulaužyta, dar matosi kompensatorių galbūt vieną kitą nuskridus kažkaip. Tai įdomu, kokia čia istorija to variklio. Nes grandinės atrodo apynaujas. Teorija mano būtų galbūt nutrūko grandinės, tada sudėjau pakeitėjas ir ups, nėr kompresijos, o ne dangtelių nenusėmė vožtų. Čia tokia, kurią sugalvoju, daugiau nesugalvoju, kas čia galėjo būti. BMW E60. Čia biškį išmetimo bakelis ne vietoj, šiek tiek ir pamodinta dar skarda čia ta. Ir žodžiu, čia pažiūrėjau, kad tas pats bakelis kažkaip juda atskirai nuo variklio, nors čia turėtų būti kaip prikalta praktiškai.
Taigi nusimsim skardą pažiūrėt, kas ten kažkur tai negerai. Na ir radom, kad turbina pati neprisukta prie bloko ir bakelis neprisuktas prie turbinos normaliai. Taigi čia turime kaip pavyzdį BMW vandens pompą ir kaip atskirti, ar jinai yra gera. Šita pavyzdžiui gauna tempimą taip į šoną, dirželis, nu reiškia tempia ją skersai. Ir reiškia, jeigu yra padidėjęs klibėjimas taip skersai, lyginant su, nu, taip sakant, aukštyn žemyn, tai tada jau galim vien iš to spręsti, kad jinai yra padilus. Kai yra sistema pilna, tai sunku ten suprasti, prasukus ar guolis čirpia ar ne jos. Bet jiem paklibinus galim jau nustatyti, ar jinai gyvens dar ilgai ar nelabai. Šiek tiek minimalus klibėjimas turi būti, bet ne per didelis. Wanna move my feet.